Sveiki visi. Esu Jurga iš Easy Vertical. Šiandien pakalbinsiu labai įdomų žmogų, Vidą Jankauską. Sveikas, Vidai. Labas, Jurga. Dabar labai norit, ačiū visų pirma, kad sutikai susitikti ir papliurpti, pakalbėti, pasirinkti mitims. Dabar norit labai trumpai pristatyti. Esi labai gabus žmogus. Visų pirma, 4 vaikų tėtis. Gūdžiais 90-aisiais tu sugebėjai sukurti žigulių verslą ir vežti žigulius ne iš Rusijos į Europą, o iš Europos į Rusiją ir iš Anglijos su vairu kitoj pusėj. Paskui nuo žigulių perėjai prie virtuvės reikmenų į Tupervarę, kur sukūrėt didžiausius pardavimus Baltijos šalyse. O dabar tu esi profesionalus neurolingvistinio programavimo treneris. Ar dar aš kažko nepaminėjau? Dar biškį ne. Taip, viską paminėjai. Gerai. Vidai, ką tu šiandien valgai pusryčiams? Silkė. Silkė. Taip, šiaip normaliai niekas nevalgo silkės, bet žinai, Amerikoje silkės nėra. Amerikoje yra silkė, tik tai būna labai labai rūkšti. O čia aš iki parduotuvėj nusipirkau tokią mažą dėžutę. Silkė taip gražiai sudėta ir svagūnai. Aš vieną silkį, be duonos, be nieko. 7 gabaliukus, tada 9, tada 12, tada visą dėžutį. Pusryčiam suvalgai. Ir tu grįžęs čia į Lietuvą atsivalgai. Jo. Silkės, grybų, tokių dalykų, kurių ten neras. Ir lašinių. Kurie visiškai galbūt ten nesveika ar dar kažkai. Tai kokias karas. Dabar tu vedi mokymus. Ir pas tai susirinka daug žmonių su vairiausiais lūkesčiais. Pati esu buvus tavo mokymuose ir mačiau, kiek daug energijos tu įdėti. Ar yra kažkokie pas tave rytiniai ritualai, kuriuos tu būtinai turi atlikti ruošintis tokiams dienoms? Kažkada klausė žurnalistė buvo kažkoks interviu, klausė, kur jūs randat stimuliantų šitais laikais, kai jau aš lakščiau kaip užsisukęs, kaip vijurkas ten kasdien po visą Lietuvą. Tai aš sakiau taip aptakiai ir gražiai, man pati veikla yra stimuliantas. Iš tikrųjų, įžengi pro duris ir tu jau tiesi, hai, jau to vietoj. Iš tikrųjų, žmonės, mes vienas kitam perdodam energiją labai lengvai. Tai kiek duodi, tiek gauni atgal su kaupę, mažą nepasirodo. Tavo internetiniam puslapyje mindgasm.com yra krūva nuostabių esė. Pati su malonumu juos skaitau, juos ilgą laiką ir spausinu žurnalas verslo klasė. Man kas labai patinka, kad tu rašai labai paprastai, labai aiškiai dėstai mintis ir jie labai lengvai skaitosi. Ar tu gali pasakyti kažkokius kelis patarimus, kaip efektingai rašyti? Galiu. Pirmas dalykas, turi jaust tam tikrą įtampą, tam tikrą, čia taip pat, pavyzdžiui, geriausia būsena, kai tu sėdi kažką rašyti, yra, gali būti palyginta su tokia būsena, pavyzdžiui, perskaitai žiauriai gerą knygą, pamatai žiauriai gerą filmą, sužinoji, kad atvažiuoja žiauriai kažkas, nu, nepaprastai įdomus ten atlikėjas, aktorius, ir tu nori papasakoti apie tai kitiem. Pirma sąlyga, man tai yra įsijausti į tą dalyką, staiga pradėti galvoti. Ir tai gali būti pačios banaliausios temos, tai gali būti pinigai, tai gali būti sėkmė, tai gali būti kas tik nori. Bet kai tu pradėti va rimtai galvoti ir staiga pradėti sakyti, tai čia žiūri svarbu, bet mes galim savo ramiai sėdėti, tai čia yra dalykas, apie kurį galima pakalbėti, apie kurį galima parašyti. Tai kai tik toks užsidėgymas, kai tik toks įkvėpimas ateina, tai čia jau God bless. Tada sėdė ir rašai per valandą, ten per dvi, nesvarbu, vaikai rėkia, lipa ten per galvas, jokio skirtumo, sėdė ir parašai. O už tai taip ir būna, kad porą mėnesių, 3 mėnesius. Tiesiog neturi ką įdomaus, ką. Dabar tu neteina tam... Ką svarbaus, jo, neturi ką pasakyti. Nu ir nieko, nu pasėdi, nereikia savęs privartauti, nereikia gimdyti. Antra vertus, žinoma, profesionalūs rašytojai, kuriem reikia nuolat kažką rašyti, kuriem
reikia nuolat kažką kurti. Nu, pavyzdžiui, tu dirbi žurnalo redakciją, iš tavęs reikalavimą, kad tu gimdytum kažką tai nuolat. Tai jie, žinoma, jie turi rasti būdų, kaip save paveikti, kad tas įkvėpimas iš niekur ateitų. Ir jis ateina. Bet man tokių problemų kaip ir ne, nes aš kaip katinas. Noriu, rašau, nenoriu, nerašau. Kažkuria prasme, man lengviau. O kaip tu manai tada, kas yra kūrybiškumas? Koks kūrybiškas žmogus turi būti? Aš manau, kad mes visi esame nepaprastai kūrybiški. Ir kūrybiškiausias žmogus yra, kai jam tik 2 metai. Pasirodo, tada mūsų neuronų tinklai yra patys, patys tankiausi. Tada potencialas mūsų pats pats didžiausias. Bet ką mes darom visą likusį gyvenimą, mes tarsi genim. Tuos neuronų tinklus. Mes juos siaurinam, mes gilinam kanalus, sinapsis stiprinam. Baigiasi tuo, kad, nu kaip, mes tarsi save apribojam. Taip, kūrybiškumas kiekvienam yra įgimtis. Jeigu mes nebūtume kūrybingi kaip rūšis, mes nebūtume išlikę. Kiekvienas ar ugnies atradimas, ar įrankio sukūrimas, ar socialinių kažkokių įdomių dalykų pastebėjimas, tai jis ir leido mums išsivystyti ir tapti, kuo mes tapom. Taip kad aš nemanau, kad reikia ieškoti kažkur kūrybiškumo papildomai. Ir tu puikiai žinai, kad jis yra ten. Tai reikia jam leisti atsiskleisti. Tai reiškia, kad jeigu, pavyzdžiui, mokykloje būdavo taip, nu, laisva tema, ir daugeliu žmonių tai yra problema. Atsisės rašyti laisvą temą, ruši ką nori. Pradeda veikti vidiniai kritikai, vidiniai ten, o, ar aš, a čia, o, ar aš galiu taip prašyti, ar aš galiu taip prašyti, o čia normalu taip prašyti. Tai jeigu kartais tas vidinis kritikas, jeigu netyčia jį atjungi, kūrybiškumas laisvas. Žmonės būna vieni įkvėpti, pamatę, kad kitas žmogus, atrodo, toks pats žmogus kaip jie, yra nepaprastai kūrybingas, galbūt jie tada randa laiko savęs paklausti, o aš, o ką. Jeigu tu vertini idėjas, jeigu tu matai idėjas, jeigu yra idėjų, kurios tave veža, jeigu yra darbų, kūrinių, kurie tave veža, tai mano patarimas, vok juos. Vok juos, paimk tas idėjas, pritaikyk savo, pasakyk savaip, tai bus labai lengva kur. O aš dar noriu prie įkvėpimo. Nu, iš tikrųjų yra tokia plačiai paplitusi nuomonė, kad jie jau kūrybingas žmogus, tai kažkokioje savo veikloje jisai turi sulaukti įkvėpimo, tada jau jam atėjus prisėda, 1, 2, 3, viską lengva ranka, kaip vanduo išdėsto ir gaunu stabulą iš pirmo karto. Nu, aš vat kiek mokausi iš savęs, žinau, kad kai mokausi tapyti, aš, jeigu aš tapyčiau tik tada, kada man yra įkvėpimas, aš nu, nieko nebūčiau iki šiol nutapius. O tu lauki jo, ar tu tiesiog ateini ir darai? Nu, matai, kaip aš ir sakiau, aš biškį esu, ta prasme, esu katinas, kad aš rašau nu, tik tada, kai aš tikrai noriu rašyti. Jo, kai aš jau, vadinkim, kaip Marytė Melnikaitė sovietiniais laikais buvo, kai aš jau nebegaliu nerašyti. Bet viskas yra paprasčiau, tas ramiai atsisėdus, atvėrus akis, tu matai, kad kūryba gali būti bet kas. Mes vėlgi labai siaurai vertinam tą kūrybiškumą. Kūryba gali būti ir kulinarinė kūryba, gali būti vaikų auklėjimas, gali būti didžiulė kūryba. Tai čia labai plati veikla pasireikšti. Ir už tai aš nemanau, kad reikia kažkokio ypatingo įkvėpimo, viską, ką tu darai su meile, kur tu turi, kur tu nori kažką pasakyti. Galų gale, vien tas faktas, aš taip pagalvojau šiandien, kad mes turim dabar 4 vaikus, kažkuria prasme tai pastumėjo irgi nesėdėt vietoj. Nes aš visada pagalvoju, o ką vaikai iš mūsų iš tikrųjų išmoks? Be didaktikos, be pasakymų elgis taip ir taip, taip gerai, taip blogai. Aš noriu, kad jie išmoktų, kad jie pamatytų, kaip mes gyvenam, kaip mes elgiamės, kad kūryba yra visur, kad tu turi stengtis, turi dirbti, turi leisti savo būti produktyviu šitam gyvenimui. Vat, tu sakai produktyviu, bet ar
kaip tu tvarkaisi tada su atidėliojimu? Nes pas mane problema tikrai yra. Iki paskutinio, nežinau, kaip studentas paskutinę naktį. Kaip tau? Aš pradedu atidėlioti atidėliojimu. Neblogai leikia. Tikrai. Nu, kaip Brian Tracy sakydavo, jei ryte suvalgai varlę, visą dieną kaip šventė. Tai jeigu privertis padaryti tai, ką jau atidėliojai tiek, nustoji atidėlioti tai, ką atidėliojai, tiesiog sėdi ir padarai, ką iš tikrųjų planavai padaryti, tai viskas, nuo ten pradeda važiuoti. Man pats elementarias patarimas yra pačiam savo, jeigu aš labai tingiu. Čia ne tiek atidėliojimas, bet aš tingiu ką nors daryti. Nu, aš vat jaučiuosi, kad aš ne upė, ne dar kažką. Tai aš pats savo pasisakau, aš tik labai smarkiai, bet tik 5 minutės tą darysiu. Arba 10 minučių tik tai tą darysiu. Nu, big deal. Tada visai nebaisu, 10 minučių, nieko baisaus, nesusikuri savo tų paveikslėlių, kaip čia, o kokia čia galera ar katorga. Ir nebepastebi 10, 15, 20, 40. Ir tai. O dar klausimas. Jeigu tu sugalvoji kažkokią imtis naujos veiklos, bet pats pradedi abejoti arba kiti garsiai pradeda abejoti, ar tau nepavyks, kaip tu vis tiek privedi, kad jos imiesi? Tu turi omeny save? Aha. Nu, aš manau, kad vėlgi visuomenė, mokykla, darbas, rūpesčiai. Užmuša mūsų smalsumą. Daug žmonių tiesiog tampa abejingi. Ir kažkuria prasme ir mes persistimuliavę. Niekad žmonijos istorijoje nebuvo tiek įvairiausių naujienų, įvairiausių apdeitų, įvairiausių vykimų. Sunku išlikti smalsiam. Bet jeigu aš savęs paklausiu, kodėl aš pradėjau tą daryti, arba tą daryti, arba tą daryti, man žiauriai smalsu, man labai įdomu. Kai mes pradėjom tu pervarėm, aš galvoju, kad mūsų sėkmės laidas buvo, kad mes abudu su Matilda norėjom žūtbūt išsiaiškinti viską. Iš kur čia jie atsirado, kas, kodėl jie čia tokie geri ar dar kažkokie. Kodėl žmonės už 60 metų ten pardavinėja ir taip toliau. Nu, ir kai pradėjo aiškintis, tai tave dar labiau sužavėtų ta veikla, pavyzdžiui. Aš garantuoju, kad tas pats yra tau, tu pradėjai tapyti. Kuo giliau į mišką, tuo įdomiau, tu pradėjai žiūrėti, o, čia va yra dalykai, ką aš galiu išbandyti. Va čia yra dalykai. Ką, kiek nežinau. Tai va tas varikliukas greičiausiai yra smalsumas, elementarus. Vaikai visi turi tą smalsumą, vaikai smalsus be galo. O jau suaugę, žiūrėk, jiems tiesiog nebeįdomu. Tai gal biškai sugrįžti vaikystę reikia. Bet apie vaikus. Tu pats turi 4 vaikus. Mm. Kaip tu manai, vat, būtum, kokias savybės vaikams reikia ugdyti labiausiai, kokios yra svarbiausios, kad jie sugebėtų puikiai prisitaikyti tai, taip greit besikeičiančioj visuomenėj pasaulyje? Čia yra sunkus klausimas. Kartais aš būnu visiškai pasimetę. Mes su Matilda net kartais nesutarėm. Matilda tik į tą idėją, kad jeigu teisingai, dorai, ugdysi vaikus, griežtai, jiems bus aiškiai nubrėžtos ribos ir tas, ir tas, ir tas, ir daug kas jiems susakyta, kaip jie turėtų elgtis, kaip jie turėtų augti, tai viskas bus gerai. Aš kartais galvoju, kad šiuolaikinėje visuomenėje, ypač pasižiūrėjus, kaip valstijose viskas yra, vaikai neišbėga į kiemą, nes kiemo nėra. Vaikai neina pas draugus, nes pas draugus reikia važiuoti. Jeigu jau eina pas draugus, tai važiuoja tik tai overnight, reiškia sleepover, reiškia važiuoja su nakvynė. O šiaip visi izoliuoti savo mažuose pasaulėliuose, jeigu jie tik grįžta, jeigu juos tas ekranas įtraukia, tai aš nežinau, kažkaip man yra neramu dėl to, kad praktiškai viską ekrane galima surasti. Tai mes ribojam, atjungiam ten tuos telefonus, išjungiam internetą namuose, nes jau mergaitė jau vyriausia, tai jau paauglė, jau ji negali be
komunikacinius priemonės. Bet kaip ras tą balansą, kad vaikai išliktų natūraliai smalsus, natūraliai... Kartais reikia labai smarkiai panobodžiauti. Nes nobodžiaujant atsiranda geriausias idėjas, atsiranda sugebėjimas užsiimti pačiam su savim. O kai tu visą laiką stimuliuojamas, kai tu iš būrelio į būrelį, kai tu iš mokyklos, Amerikoje net pertraukų nėra. Jie eina iš klasės į klasę ir iš karto prasideda kita pamoka. Viskas sustyguota minučių tikslumu. Bet aš atsimenu, kiek geriausių idėjų kildavo tada, kai mes tiesiog elementariai, kaip vaikai, nuobodžiaudavom. Mes sugalvodavom įdomiausių žaidimų, įdomiausių dalykų. Galų gale tada leisdavom savo skaityti, kada vaikai skaito. Nu, aišku, mūsų berniukas kažkaip atrado skaitymą, nes mes sujungiam. Tipo, skaitymas, tu paskaitai tiek minučių, tada gali truputį pažaisti. Tai dabar tapo tuo, kad jeigu mes iš viso atjungiam internetą, dingsta kompas, sugedo, tai susėdi ir skaito. Ir perskaitė per šiuos mokslo metus, matai, amerikiečiai labai skaičiuoja tuos žodžius, ten gali atsiskaityti, visos knygos suvestas į kompiuterius, jis perskaitė 2 milijonų žodžių, tai jis vaikšta kaip milijonieris. Ir matosi, kaip vaikas pasikeitė, nes jis praktiškai į savaitę perskaito 2-3 knygas. Populiarias, mes ten netrenkam jam tų knygų, jis pats jas susiranda. Bet jis pasikeitė, jo kalba pasikeitė, jo... Jis supranta gyvenimą iš knygų, bet tai labai gerai. Tikrai, aš irgi pasižiūriu ir savo vaiką, jisai netgi didžiuojasi. Jeigu kažką paskato, ypač pats nuėjęs dar, bet tas pasididžiavimas ir tas jausmas, kaip aš, kad aš galiu, labai. O vat dar kitas noriu klausimą, tau pačiam kaip vaikui, kaip prisimeni atgal, kokie kažkokie ugdyti, nežinau, sugebėjimai ar patirtos nesėkmės tau šiandien labiausiai padeda? Tai vat turbūt tai, kad aš nelabai turėdavau ką veikti. Ir pas mus buvo tokia tais laikais mikrorajono biblioteka. Tai būdavo mažas kambarėlis, lentynos sugrūstos. Dabar ten policijos nuovada žirmūnas toje vietoje, kur ta biblioteka mūsų buvo. Ir knygos sudėtos. Tai aš atsimenu, jau būdamas 7 klasėje, aš perskaičiau visas knygas, kokios toje bibliotekoje buvo. Kai viską perskaičiau, tai ten nustojau net vaikščiau. Ten nedaug tų lietuviškų knygų buvo daug rusiškų buvo, aišku, aš neskaičiuoju tokių ten kažkokių elementorių ar dar kažkokių knygų, bet grožinės literatūros, mokslo populiarinimo, fantastinės literatūros, perskaičiu viską, kas ten buvo. Tai aš manau, kad tai, kad mama, aš augau jau be tėčio, mama kažkaip sugebėjo mane pastatyti ant tų bėgių, kad skaitimas yra labai labai gerai, kad tu ten rasi viską. Ko tu nori? Žinoma, aš turėdavau laiko ir su draugais ir viso ko, bet tą norą skaityti turbūt išugdė ypati, kai mano mažumės mes augom, aš buvau apsuptas knygų. Knygų pas mus buvo daugiausia, negu ko, negu indų, negu ten dar kažko. Knygos buvo visur. Tai kažkuria prasme, tai turbūt ir labiausiai pastumėjo link to, kad skaitytume ir kad mano vaikai skaitytume. Skaitimas yra nepaprasta sėkmė. Jeigu šiais laikais žmogus randa laiko skaityti, tai yra nuostabu. Ir mėgautis. Ir Amerikoje va, ta skaitimo kultūra labai labai gaji. Bibliotekos milžiniško, žmonių pilna. Ir įsivaizduok, žmonės susitinka bažnyčiose, susitinka klubuose, susitinka žais golfą, susitinka dar, ypač pagyvenę žmonės. Bet ir jauni žmonės eina į skaitimo klubus. Visi visą savaitę skaito, pavyzdžiui, kokią nors vieną knygą, paskui su malonumu ją aptarinėja. Tu staiga pamatai, o, tu perskaitai knygą, bet tu visiškai neįsikirtai tą, ką kiti žmonės toje knygoje pastebėjo. Šiaip yra nuostabu ir ramiai pagalvos, ta skaitimo kultūra, tas vaikam mokykloje labai labai akcentuojama. Skaitimas yra privaloma dalis. Vėl dar apie tavo vaikystę. Jeigu tu galėtum laiko mašiną sugrįžti atgal, ką tu savo 20-mečiui galėtum patarti? Turbūt
reikėjo tiek šią suvalgyti, kiek aš suvalgiau, kad suprastum, ką aš supratau. Aš manau, kad visos tos nesėkmės, o kiek aš jų patyrėjau įvairiausių, visokie nepavykimai, visokios nelaimės kabutėse, tai jų reikėjo. Reikėjo man praeiti visą tai, ką praėjau ir aš linkiu savo vaikam, kad jiem, plačiausia prasme, kad jiem nesisektų kaip išpipi. Tu tada nieko neišmoksi. Tik tada, kai iš tikrųjų kažkas nesisektų, kai reikia pridėti pastangų, kai reikia biškį galvą į sieną padaužyti, tada tu kažką supranti. O šiaip, jeigu labai gerai sekasi, tai meškos paslauga. Ir pabaigai. Jeigu tu turėtum savo nuosavą reklaminį stendą, pačioje judriausioje miesto gatvėje, dieną jį pamatytų tūkstančiai žmonių ir ant jo galėtum rašyti, ką tik nori, ką rašytum? Klausimą. Ką čia užrašyti? Nežinau. Ja, tai nėra paprasta taip atsakyti. Gerai. Ačiū tau, Vidai. Prašau. Ačiū labai, malonu buvo.